Pirmieji kolegės Laimos Janušonytės įspūdžiai iš žiemos olimpinių žaidynių sostinės. Lyja, plus 4-5 laipsniai šilumos. Toks nežiemiškas oras žiemos olimpinių žaidynių sostinėje, Vankuveryje ir Vislerio olimpiniame kaimelyje, kuriame mes ir esame. Dėl blogų oro sąlygų, lietaus ir tiršto rūko šiandien buvo atidėtos keletas oficialių treniruočių. Neįvyko ir moterų kalnų slidinėjimo oficiali treniruotė. Viena iš favoričių kalnų slidininkė amerikietė Lindsay Vonn, praėjusią savaitę patyrusi traumą, abejojo, ar galės dalyvauti olimpiadoje. Dar vakar ji negalėjo apsiauti slidinėjimo bato, taip skaudėjo koja. Tačiau šiandien jau dalyvavo laisvoje treniruotėje. Deja, oficialios vyrų ir moterų treniruotės buvo atšauktos. Priežastis – tirštas rūkas. Daugiau rūpesčių šlapės Visleris ir Vankuveris kelia sportininkams ir žurnalistams. Bent jau į žiemos olimpinės žaidynės tikrai nepanašu. Tačiau kalnuose sniego yra pakankamai. Ši žiema kiek šiltesnė nei paprastai. To priežastis, manau, kad nuo vandenyno pučiantis šiltas vėjas, todėl dabar čia lyja. Bet aukštai kalnuose sninga, todėl viskas puiku. Manau, kad viskas bus gerai ir tikiuosi, kad kanadiečiams pasiseks iškovoti medalių ir būti pirmiems. Olimpiados atidarime Vankuveryje dalyvaus visa Lietuvos olimpinė delegacija, išskyrus biatlonininkę Dianą Rasimovičiūtę, kuriai kitą dieną sprinto lenktynės, ir kalnų slidininką Vitalijų Rumiancevą. Jis dar neatvyko į Vankuverį. Žiemos olimpinių žaidynių atidarimas jau rytoj 18 valandą vietos laiku, 4 valandą ryte Lietuvos laiku. Ceremonija vyks uždaroje patalpoje British Columbia rūmuose. Atidarimas truks 2,5 valandos. Na o kas įžieps olimpinę ugnį, kaip visuomet laikoma paslaptyje? Tačiau žinome, kad atidarimo ceremonijoje dainuos Nelly Furtado ir Brianas Adamsas. Ypač įspūdinga scenografija. Na o Lietuvos delegacijos vėliava neš slidininkė Irina Terentjeva. Iš Vislerio olimpinio kaimelio Laima Janušonytė ir operatorius Stasys Petkus.